Sveiki, mėly skaitytojai. Sveikinu Jūs įsigijus naują knygą Sielos aritmetika. Noriu pasidžiaugti, kad domitės, kad ieškote, kad norite augti ir tobulėti savo gyvenime. Šioje knygoje sudėtos žinios ir praktika, kuri padėjo man atrasti ir tapti, gyventi savo svajonių gyvenimą. Tad noriu palinkėti Jums ne tik kaupti teoriją, bet ir praktikuoti čia ir dabar, kiekvieną dieną, ir taip artėti link savo svajonių ir gyventi savo norų gyvenimą. Su didžiausiais linkėjimais iš Saulėtos Ibicos, Leonora Bijų.